Kaip Nijolė Sadūnaitė saugumiečius apmovė. Vienuolė Nijolė Sadūnaitė 1974 metais KGB suėmė už kronikos platinimą. Už rastus 6 kronikos lapus jie nuteisė laisvės atėmimu 3 metams sunkiųjų darbų kalėjime Mordovijoje ir 3 metams tremties kitose Sibiro vietose. Drąsi moteris visada rėždavo tiesą, tad saugumiečiai labai bijojo, kad viešumon neišeitų jos teisme pasakyta gynimosi kalba. Į uždarą teismo posėdį vienuolę atlydėjo 6 kareiviai, 3 kart daugiau, negu saugodavo tikrus žmogžudžius. Nepaisant visų KGB atsargumo priemonių, Nijolės Sadūnaitės kalba vis tiek pateko į kroniką, o vėliau buvo perskaityta per užsienio radijo stotis. Kaip tai galėjo įvykti, juk posėdis buvo ypač slaptas? O viskas buvo taip. Vežama į lagerį, Nijolė Sadūnaitė iš atminties atkūrė savo ginamąją kalbą ir užsirašė. Bet kaip laišką išsiųsti ir perduoti jį kronikos bendradarbiams? Politiniai kaliniai lageryje buvo itin saugomi, o jų gyvenimas čia sunkiai pakeliamas. Kameros šaltos, drėgnos, languose kelių eilių surūdijusios grotos, skylėta skarda iš lauko ne tik nepraleidžia dienos šviesos, bet ir oro. Dieną naktį dega elektra. Čia pat kameroje grindinyje skylė tualetui. Knibždėjo daugybė parazitų, o kiemeliuose, kur pusvalandžiu išveda pasivaikščioti žiurkių. Iš pradžių Sadūnaitė pasodino į kamerą su čigonaitė. Kai geraširdė vienuolė atidavė jai dalį savo rūbų, dėkinga čigoniukė paklausė, o kuo aš tau galėčiau padėti? Sadūnaitei netikėtai toptelėjo mintis. O tu voką turi? Ar galėtum įdėti mano laiškutį ir ant voko užrašyti savo artimo adresą, o laiške prirašyti, kad vos tik jie gaus laišką, nuneštų jį po 24 valandų nurodytų adresu ir atiduotų. Čigoniukas sako, gerai. Popiet pasivaikščioti išleista Sadūnaitė pamatė, kad sargyboje tik vienas kareivukas. O kur draugai, paklausė disidentė. Ai, nuėjo pachmielo daryt, spraktelėjo kareivis pirštu į kaklą. Moteris įsidrąsino. O tu galėtumei man laišką išmest? Davai, duok, sako kareivukas. Taip laiškas pateko pas čigonus Lietuvoje, o šie uoliai įvykdė prisakymą. Vėliau Sadūnaitės kalba pasiekė vakarus. Tai buvo tikras akibrokštas saugumiečiams. 2 KGBistai net atvyko į lagerį pas vienuolę su pasiūlymu. Atvažiavom tave parvežti į namus, nuimam visą bausmę, tik su viena mažytė sąlyga. Pasakyk, kurioj vietoj sugebėjai perduoti žinias – Vilniuje, Kelyje ar Mordovijoje? Nijolė Sadūnaitė nusijuokus atrėžė. Oi, broliai, čia taip gera. Visą mėnesį aš važiavau į tą jūsų rojų. Niekur iš čia nevažiuosiu.